cypimas. Tai neklausiu, kur važiam? Kur nors gražiai, į gražią vietą mane nusivežk. Tai į Kauno rudenį gal nori? Gal ir norėčiau visą. Sėkis diržas ir lėkėme. Kažkoks čia nemažas kaimelis, kaip mineraliai. Panašiai kaip Juodupė. Kaune gyveni ir vis tiek paskutinę minutę tenka važiuoti. Čia vis laik taip gaunasi. Tie, kur iš toliausiai jau visai viskas susitvarkė. Ne, bet vėl spėsim. Gal. Žinai, Kauno kamščiais negali. Bet nebus dabar, nu kur čia bus aš. Tai jau visi išlėkė iš to Kauno, čia penktadienis. Kur čia lėksi dabar tokio oro? Atvykome. Kur dabar čia eikime? Sujudimas, ohoho. Ši čia reikime turbūt, ar ne? Užreikite ir paklauskite gidukai. Ar čia mums reikia? Labą vakarą, čia administracinė? Mineralius? Jo. Ten? Nepataikėm iš pirmą kartą. Iš karto servizą visi atvažiavo. Čia? O, čia su laikais. Okay. Turim naudamą. Per anksti, Egidijau. Tai geriau anksčiau negu vėliau. Čia reikia laikų per ralį savo. Mūsų draugai iš to pačio griovio. Gražiai burzgiai. Su Baraiško visą laiką gražiai bus. Praeis techai, ar ne? Nu, gal iš antro karto, gal slenkšį, iš trečio, bet praeis. Jeigu slenkšį nebadys, atsiktų, tai praeis. Visą gerą. Paliekam. Praėjom? Eik. Tai administracinė. Dabar svarbiausia. Einam, klijuoti greičiau. Apklijuotas beibis mūsų. Pagyrė kolegos. Gravel brosai, kad viskas gerai, blizga. Tikimės, viskas gerai. Išorė gerai, kaip toliau bus prižiūrėsi. Serviziukė šitą tikrinamės. Turkojagi tavo, iš tavo pusės gerai? Kas? Iš tavo pusės gerai? Mano jau sutvarkyti. Tai gerai, dabar reikia, čia mano būtų gerai. Iš stabo. Iš stabo. Tai kaip, apsilankimas čia Apkausko auto centre? Visai patiko. Švaru, gražu, malonu, ramu. Įvertinimas buvo. Kol kas nieks negali nieko blogo dar apie Kauno rudenį sakyti. Kol kas, bet čia labai trumpai jaučiu. Šventinė vakarienė. Kai visi pinigai ant remonto. Tai belieka brangiausi restoranai. Reikia apsidovanoti biškį nesveikų maistą. Sveiki. Bus grilio mėsainio kompleksas. Ten pabėto? Grilio mėsainio kompleksas. Didelis mažas? Mažas. Na, gražuolis. Darbai paskui maistas pirmiau. Kai nemaitini. Gražuolis, va, pažiūrėkitas. Guten Morgen. Papikinam šturmanėje, turim 6:11. Varom, papikinam sabą. Ir varom. Neatsimenu, kada tu panksti. Atikome į Nemuno žiedą. Egizu, ne to kam papadėjai. Kaitmuoja. Dėk ant šito, ant to kampą. Karo aukas sąlygo. Tokiam sąlygam vyksta pasirašymas. Kartojimas nemažėtų trasą. Šeryklą. Nesimato jau per kamerą. Nu, mat. Kaip? Bus ne. geras. Gal net nebus. Gal nebus greičiausiai, bet būtų geras, jeigu būtų.
dykumoj vienokį rėdą, čia kitokį. Kauno rudens bruožą jau atokia. Ne, jau tau jis tiko. Visai geri bruožai, labai geri. Liukai vingiuoti ir susausti. Nieko nepakomentuosi. Kas tau šiandien yra? Tai be komentarų. Jau viskas ir taip matosi, kokias sąlygas. Startinės kojinės. Ko toks piktas prie starto, vapšie? Tai kad kažkoks, nežinau, atsipūsk, eigi. Aš tai atsipūtęs. Nelabai. Aš per daug. Tu atsipūtęs, aš tavo atsipūsk. Ai. Kažkoks, tai už nugaipi. Kaip čia atsipūs? Per anksti atsipūdau jau. Tai susipakavom ir išjudom į Rotušę, atidarymas. O čia Nemuno žiedė, orelis negerėja, tai konkrečiai negerėja. Blogėja. Lendam. Renkis, greičiau ir varom. Mūsų favoritas šaralio svečių klasėj, įspūdingai atrodanti Opelės Kona. Palikom tos ten starto podiumus, einam, pasimsim arbatėlės ir pasivaikščiosim, negi, ne? Arbatėlės. Po senamestį Kauno. Jeigu Kauno ruduo vyksta, tai jau reikia naudotis Kauno privalumais, čia ne Juodupė, kur ten viena gatvė, bet labai gražiai. Žvaigždė filmuoja. Kokia? O, žvaigždė eina. Kamsuojam. Kamsuojam. Man atsiralio šaniukas. Ruošiasi Gidijus. Mes jį pasirašėm. Aš jį pasirašėm. Tuoj startuojam. O, šiltas užsaldomis. Mes netrukus išvysime numerį 22. Ir tai yra Paulius Butmanas bei Egidijus Gelūnas su Saab 93 bolidu besivaržantys SGC 2 kategorijoje. Taigi, Paulius Butmanas, Egidijus Gelūnas, pajuda į trasą. Ir netrukus čia savo pasirodymą paskutė. Nu, sumušam. Pasimrodom iš pirmą. 3, 2, 1, startas. Ir jis du per tarpinę,
Prasmaugiam pirmą purvynetą. Tai nieko, normaliai viskas. Kaip purvynė? Gerai, va. Liuks? Tam ir skirta, ne? Koks laiks jūs jį? 2.30. Aš žinau, kur... Ką jūs? 2.14. Tai, sakytum, 15 sekundžių automatiškai kvadratytai. Nu, ja. 30 važiuos greičiau. O kaip, antrą kartą manai leis ten, ar ne? Na, ne, sakur jau dėl. Na, ką. Jis jiems neužteks kilometrų. Na, ja. Gerai, sėkmės. Grįžtam po šturmanį po interviu. Nori iš tavęs interviu paims? Oi, užsipilam kuriuką po dviejų. Leidžia šitam ralį. Ir jūra. Tai labai patogu. Turėjom feiliuką. Sankryžą praslydau biškį. Atgulinką reikia jungti. Nu, gal ten daug nepralašė. 3 sekundės. Ir paskui turėjom biškį tokį momentą. Jau tokį jau. O, vėl versimės. Nu, pasisekė gerai iš tavo. Tai va, užsipilam ir lekiam krosą kartuoti. Čia vyksta veteranų įskaitos varžybos nuo N5 iki taksioro.
Amazing. Nu, labai čia įdomių automobilių. Šitą veteraną įskaitai, ir ne tik veteranai važiuoja. Vos nepervažia žmonės. Tai mes apturėjom gerą servizą greitą, lygiai tip top susitvarkėm beveik, 5 minutės lyko, ramiai dar apsigalvom ar viską padarėm ar ne. Na, dabar ką, yra grupas, užkandam, pailsim ir varom. Kita sekcija, kur jau daugiau rožų. Kas blizga, kas sergė? Vos nulaiko jisai džiaugsmą, kad ralyje vėl važiuojam. Dar čia gausi tiek spaudimo per šitą rožą. Spausi kaip turi būti, aš nežinau. Skubo žmogus į vieną vietą labai matai. O dar, ir nėra tas o dar va, Eimantas Jankos toj tik startuos. O, aš važiuoju, dabar akučka, kol ramiai savo. Varykit, greičiau. Akučka, kol ramiai savo išruoš. Čia lauk. Ai, čia, jeigu neskubėk, čia greit nebus čia. Red Bull suteikia problemų. Jėk šiandien gėlė, kad Red Bull'o. Tai spėkite, kas nutiko nemanų žiedę. Ha, ha. Seniai kugelį priminė apie save. Nukaliau kugelį kažkur pasirodo. Nors aš ten nemačiau. Reikis nematė, ne? Aš jį ne. Apsirėjau. Nu ir aš. Kažkur gal kabinam. Jo. Taip lieka miškas. Vėl tas pats ruožas, kur nukaliam kugelį ir paskui jam pačio galo jau asfaltų. Daugiau kugelį. Daugiau kugelį jo pačiam nemanų žiedė visiškai. O asfaltinė dalis bus. Viena atšaukė paskutinės, jo nespėjo jau čia, matai jau jie. Tai va. Kolegos nežiūrė niekšką. Reikia... Galvoja, įtarnyt su šturmanom. Gal jau reiks raitinę, tipo... Nes tipo turėtume Fiat tipo startuoti. Nedaug turim, kiek čia? 4 minučių. Nu, įvažiuoti. Tai ta zona dar pelia kitolti.
Reiks tavo įtai, kad man to žygiuoti. Pasivaikštyti. Nebūna ralių, kad nereikia pasivaikštyti. Na. Dar va, kaip tik lietuvis tavo mėgtam. Ojei, čia prisibendravome čia su visomis kolegomis. Sustojimas buvo baisinis čia. Kažkas tai nutiko, greitoji buvo išvažiavus. Dabar grįžo liktai apsaugos automobilis. Nu, tu turėtų prasidėti, bet užsitempia viskas. Jei. Thank you.
Atsigabenom į finišą ir ką mes su finiše turim? Su finišu? Ačiū. Su finišiuku? Tavi irgi. Su pirmą vietą? Palaukiam dar, palaukiam. Palaukiam. Bet visi matom. Nu ne, patikino savaitės langus. A kodėl šitam kačerginį tai blogai? Kūras baiginės. Tai vėl tai tą kalną. Sakė, šitie organizatoriai negaliniai galimus. Nu jo, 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 bet galvo viskas gerai. Ir paskui... Kaip atvažiavai iki čia? Kaip? Tai jau ant posūkį, žinai, jisai pagaudo tą. O tiesiai tai dzin. Bet ten į kalną išvis, ten tas pavirtės. Galvojo, tik ne, nu ten 20 sekundžių turėjom prie Zbukavičių galvom, kad užtektų tik tai. Kaip tavo važiuoti čia? Tai ramiai, kai tu tiesiai važiuoji, viskas gerai. Bet tam posūkė, ten lieka dar 20 litrų, bet jisai kažkodėl nesuprasti. Jo, su finišu. Sveikinimai. Paskutinius du ratą numalau. Nuleisti. Priekinį? Pasveikite, ko vedu važiuojams. Gražus, blizga. Pats metas sutikti, pasveikinti ir pergalę pasidžiaugti drauge su SGC2 įskaitos nugalėtojų ekipažu. Tai Paulius Butmanas ir Egidijus Gelūnas. Maladiek. Paulius Butmanas, Egidijus Gelūnas, pirmosios vietos laureatai. Tomas Bukavičius ir Armandas Sakalauskis antri. Rokas ir Simonas Ravinskiai šiandieną tenkinasi ir džiaugiasi pelnytą trečiąją vietą. Ai, negaila, ai, negaila. O man tai dėl čia gaila. Žodžiu, Egiduka, kaip tu jauties? Ten džiaugiamasi. Ne, vaidintos emocijose, tiesiog Maks uždarimas, koks gali būti, koks ir turėjo būti, nu, blizgas. Atidirbtas už tą stogą, viskas kaip ir turėjo būti pagal
visas geriausias lūkesčius ant žodžių. Taip, jo, kaip tariam, kaip padarėm. Nu, buvo toks, nebuvo užsibriežta tiksla, kad laimėt, bet... Nu, bet širdy visą laiką toks norėjai, kad vis tiek galvojai... Sugribavom Ukmergėj, mum jau ten ralys padavanoja šansą laimėt Ukmergę. Sugribavom į tą tvorelę, praleidom šansą laimėt tikrą namų ralį. Tada Ukmergė... daugai, stogas. Ten nėra komentar. Ir dabar Kaunas, kaip... antri kaip ir namai abiem. Jo. Tai... Antri namai nenuvylė. Ir... Buvo tikslas tvarkingai, gražiai, užtikrintai suvažiuot. Ir žinojom, kad galim laimėti. Tai... Tikrai važiavom gan užtikrintai, tvarkingai, jokių kliurkų didelių. Buvo tokių... porą ten tų. Bet taip ir turi būti, su kliurkom, bet vis tiek. Ir Sabas atlaikė, atvežė. Sabas tikrai tarnavo kaip, nu, kaip tankas. Jeigu ne autobroliai. Ne mūsų darbas, ne ir kiti remėjai, tikrai taip nebūtų, visi nu, įdėjo darbą. Visi savo indėlį per padarė. Sezoną, komanda, tėvai, draugai, fanai, nežinau ką pamirtumėdat. Čia visų darbo rezultatas. Va. Ar čia matos, kad čia pirmą vietą? Pirmą kartą vietą. Pirmą kartą pirmą vietą, labai neblogai. Na, irgi bus įsimintini, įsimintinas ralis. Fainai, fainai. Šaunolis Sabas atlaikė, liktai irgi viskas gerai, taip. Ką, ir galbūt metinė įskaitė kažkas gausi. Dar neskaičiavom, kolegas skaičiavo, kad labai optimistinius mum, nu, tu žinai, labai scenarius smagius geras. Mum scenarijus, tai tikėkime, taip ir bus. Ir tas daugų stogas mum taip karčiai nenuais. Nesirūks. Jo. O, šiandien jau ką, mažiau žodžių. Mažiau žodžių. Čia laikinoji sostinė, tai... Reikia Kauno privalumai. Reikia laikinai vietų. Gerai paminėti sezono pabaigą. Ir ką? O gal dar ne pabaiga? Mm. Gal dar ne pabaiga? Mineralio šio sezono pabaiga, o gal dar mes ir... O Sabui dar? Gal dar Sabas? Dar neis žiemos miego. Dar neis, neis. Per žiemos miego neis. Tai va. Ką? Pamojokia Gidijau. Duoda, duoda. Ir atsisveikinu. Gaila plauti tą čempionišką, oi, pergalingą purvą, bet reik plauti, kol dar drėgnūtis paplyšti.